Garbėzu Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiam visus mėlytis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks penktadienį gruodžio 18 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen, aleliuja. Štai žodis išganingasis iš tėvo lūpų sklindantis, šventą mergelę įščiomis, tyrosiomis priimk jį. Šešėlis dvasios iš dangaus tave apgaubė švytintis, nešiosi Kristų viešpatį, tėvui visko prilygstantį. Šventovės palaimingosios, šios durys nuolat užsklestos, šventieji vartai veriasi vienam tik tai aukščiausiajam. Jis pranašams žadėtasis, apieušį užgimstantis, jisai Gabrieliaus paskeltas, į žemę viešpats ženkintis. Tad angelai tai džiugoja ir visos tautos linksminės, kad viešpat nusižeminės, ateina gelbės žūstančių. Geriausiasis karaliau, tau, su tėvu tebu negarbė ir dvasiai atgaivintoje per amžius nesibaigiančius. Amen. Amen. Iš Ziono ateina tasai, kuris karaliaus, viešpats Emanuelis, garbingas jo vardas. Iš Ziono ateina tasai, kuris karaliaus, viešpats Emanuelis, garbingas jo vardas. Šlovinkite viešpatės vardą, viešpatės tarnai, šlovinkit jį. Jūs, kurie viešpatės namuose tarnaujat, mūsų Dievo namų atšlainios. Šlovinkite viešpatį, nes viešpats geras, giedokite giesmę mylimam jo vardui. Nes viešpats savo surinko Jokūbą, Izraelį, kaip brangų lobį. Žinau, jog didis yra mūsų viešpats, viešpats už visus dievus didingesnis. Visa, ko tik viešpats trokšta, tą jis daro ir daro danguje ir žemėje, jūrose ir visos gelmynos. Jis įsako ir debesis kyla nuo žemės krašto, žaibus jis lietui duoda, vėja ir iš savo saugyklų paleidžia. Jis Egipte pirmgimius išguldė ir gyvūnus ir žmonės. Siuntė ženklus ir darė stebuklus Egipte tavo žemėj, ir faraonui, ir kas jam tarnauja. Jis daug tautų sunaikino, galingus valdovus sugniuždė. Amoriečių karalius Sihoną, Bašano karalių Ogą ir visus karaliukus Kanano. Atidavė į žemę kaip paveldą, paveldą Izraeliui savo tautai. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Iš Ziono ateina tasai, kuris karaliaus. Viešpats Emanuelis, garbingas jo vardas. Būkite pasiruošę ir pamatysite viešpatės pagalbą. Būkite pasiruošę ir pamatysite viešpatės pagalbą. Viešpatė, amžinas tavo vardas, per kartų kartas, viešpatė, tavo garsas. Nes viešpats gina savąją tautą ir savo tarnų, jisai gailis. Pagonių stabai, iš sidabro ir aukso, žmogaus rankų darbas. Turi jie burnas, bet neprabyla, turi akis, bet nemato. Turi ausis, o negirdi, net nelsuoja jų burnos. Juos taps panašus, visi, kas juos daro, ir jis pasikliauja. O Izraelio namai, šlovinkite viešpatį, o Aarono namai, šlovinkite viešpatį. O Levio namai, šlovinkite viešpatį, visi pagarbiai viešpatis bijantys. Šlovinkite viešpatį. Tebūna Zionė šlovinamas viešpats, Jeruzalėje įsikūręs. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Būkite pasiruošę ir pamatysite viešpatės pagalbą. Į viešpatį žvelgsiu ir lauksiu Dievo savo gelbėtojo. Į viešpatį žvelgsiu ir lauksiu Dievo savo gelbėtojo. Tavo darbai nuostabus ir didingi. Viešpatie visą gali Dieve. Tavieji keliai tikri ir teisingi, tautų valdovė. Kasgi nesibijotų viešpatie ir negerbtų tavojo vardo, juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis ir šlovindamos prieš tave puls veidų, nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Į viešpatį žvelgsiu. Ir lauksiu Dievo savo gelbėtoje. Iš laiško filipiečiams. Visame džiaugitės viešpatį ir vėl kartoju. Džiaukitės. Jūsų meilumas te būna žinomas visiems.
Viešpats yra arti. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. Ir mus išgelbėk. Savo ištikimąją meilę. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Parodyk mums viešpatį savo ištikimąją meilę. O viešpatį, Izraelio namų valdove, tu pasirodėjai Mozei degančio krūmo liepsnoje ir davėjai jam įstatymą ant Sinajaus kalno. Išties savo globojančią ranką ir ateik mūsų atpirkti. O viešpatie, Izraelio namų valdove, tu pasirodėjai Mozei degančio krūmo liepsnoje ir davėjai jam įstatymą ant Sinajaus kalno. Ištiesk savo globojančią ranką ir ateik mūsų atpirkti. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Auksančius gerybėmis apdovanoja, turtolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O viešpatie, Izraelio namų valdove, tu pasirodėjai Mozei degančio krūmo liepsnoje ir davėjai jam įstatymą ant Sinajaus kalno. Išties savo globojančią ranką ir ateik mūsų atpirkti. Mylimieji broliai ir seserys, melskime atpirkėją Kristų, ateinantį gelbėti žmonių ir pasitikėdami sakykime jam, ateik viešpatie Jėzau. Viešpatie Kristaus įsikūnijimo slėpinių parodė savo dievystę šlovę, gaivink mus savo atėjimu. Ateik viešpatie Jėzau. Tu prisiemi mūsų silpnumą, būk mums gailestingas. Ateik viešpatie Jėzau. Tu pirmą kartą atėjai nusižeminęs ir atpirkai pasaulio kaltę, antrą kartą ateidamas panaikink visas mūsų kaltes. Ateik viešpatie Jėzau. Tu sėdi Tėvo dešinėje, savo veido šviesą džiugink mirusiųjų sielas. Ateik viešpatie Jėzau. Trumpai atiloje sakykime savo asmenius prašymus ir maldavimus Dievui. Ateik viešpatie Jėzau. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Padaryk visą galį Dievę, kad laukiamas tavo vienatinio sūnaus naujas gimimas išvaduotų mus iš senojo nuodėmių jungo. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąją dvasę gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugoma visokio blogo ir tu namėdėjom iš nuo gyvenimą. Amen. Dėkuojam visiems šių bendrų maldų.